Na, pažiūrėkit, kaip gražu. Lelelelelė. Pažiūrėk. Ku čia daug gražu? Baronkas, vėl. Vėl žiūrėsim, kad... Aha. Turim baronkas ir turim... Kaip čia pasakyt, negražiai pasakysiu, bet... Kekšė pulimiota, kuris visiems baronkas yra. Nu jo, gražu. Pakėlėm, kad darai. Kiek tada buvo, kem 8? Kem 7 gal. Nu, ar 8? Šiam 3 dabar. Šiam 3. Užskaitau šitą. Čitri. Bet visas kodas ir tam musiškis irgi. Ir tas čitri. Išmeskite tą mamą būtų la pasta. Bet jisai geras. Jis kelia. Nu gerai. Tai šito supporto ginklas ir ėjo, ne? Ne, mano ėjo. Tavo? Aš pasiėmiau ją. Man reikia su jo 15 per raundą padaryti. Na, lizdos ponas ant tavo 2 yra. Prie manęs mes artinuose. Už akmenus. Ai, prie manęs. Jama, ja. Su varteliai. Vartai ten. Reikia tau į akmenį silys. Greigai nesistengi. We have taken objective Charlie. Na, gal kaip nors. Atsijam. Ko nebegaliu žiūrėti. Soll ich dich wieder zusammenflecken? Erst Hilfe, greif zu, Mann! Ne, Eiskauda. Ačiū. Nu, pukinės pagalvėlės atsikėlė visos lėlės. Stikonutėj. Kažką skauda. Kviesim daktarą Eiskauda. Baik. Fainas garštai. Ir tu gauni apliauskamu snaiperio. Arba kaip šalia būna, arba taip sėdi ir mėdi būna. Tink, šalia paliausi kažką nepataiko. Run, bitch, run. Kepas pirmam aukšte, į pirmą bunkerių. Stepi, jo. Gavo vieną iš Oberezo, 10 gyvybių jam, įbėgo į antrą bunkerį po kairę, opapa. Ir numirė, tepas numirė, ir kalėdus jau atėjo pas Emilyje. EI! Šu dainelė. Šu dainelė? Gerai, kai išlendo. Ei. Turiu 5 kulkas, bus blogai. Paėmiau skautą, bus blogai. Oi, čia man visiems blogai bus dabar, grįgai. We have taken objective. Dabar kommst du auf die Beine. Leiteris. Krieg dich wieder hin! We have taken objective. Lelele. Au! Au! Erste Hilfe! Nimm schon! Danke, Mann! Į sveikatą, Inga! Alia, girdė! Gal plasti visus ir čia. Pat jauna ir panašiai jis. Girdė. Godis, sėdė, lopas. Gyvame pasikėlėj. Ar snaiperis kažkur? Ai, ne. O vagonais. O vagonais. Užgeso lentelė. O Jėzus. Grygas šalia man gerai. Iš šalia kitiems labai blogai.
Bet kai Stepas čia atbėgo, net Grygas nepadėjo, bet kai šiaip Grygas šalia, tai gerai. Stepas daug draugų turi ten. Tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Jo, taško. Dėl protokolo, Karolio 237. Kas tas 237? Kill to death. Ne, turėtų 236 būti. Užtat po Pan Grigovič? Nu, įsivaizduoju. 327. Stepo pažiūrėk, 3,5 atrodo. Stepo. Mano, tik nepradėkit žiūrėti. Taip. Pan Stepanovič. Domai, o tu jį turi? Nežinau. 3,4,1. Stepo. O pandemkei? 50-153. Nu va, matai. Tai to chlėp. Nušaunu nors kartą Grygą ir einu šiandien. Jau gali ruoštis. Aš visada open būnu, žinok, pamatyt mane lengva. Ne? Tai pamatyt tai gal ir lengva, bet nušauda reikia. Pamatyt lengva. Ant karoliuką join. Oh, loading game! Aleliuja. Nu, prie ko tu sapčiai baba tada? Mes tik tai tie. Oh, tai ką šia, kaip gal. Left server. Nu tai, va dabar buvom priority. Matai bandė mane prakišti, matyti, žinai, po platų, bet pamatė. Kur lentė gyvate. Išinka. Emilio to antro premiumo šalia nusipirk. Tai Karolis šiandien visi nusipirkis, nežinau ką tenai. Jis einama būdų į servą, rodo, kad 8 eiliai. Jisai paspaudžia, jam iškart loading game, aš 9 eiliai. Na. Na. Pas jį Coffin premium yra. Du, aš manau, kad nes čia kažkaip biškį, biškia. Gadė. Ateinu. Grigas pasakė, tai šventa yra. Kas šventa karvė? Tai taip, pats. Iš karvės naudos būna, žinai, pieną duoda, iš manęs kokia nauda. Grigo palietom. Karvė ir šika, žinok, iš šūdo duoda. Taip, visi. Everybody poops, žinai. Nu jo, bet nieks nevalgo. Pieną siurbi. Everybody poops. Everybody poop now, poop. Šit baketo nėra šalia, negaliu, žinokit. Tai tu į bag, šit bag varyk savo. Traus šit bag. Mano PC setup, no space for this. Neįeina? Not included. Not so extreme. Žiūrėk, kaip makroflexas gedai veikia. Šildo, visas ertmes užpildo. Kaip surimuota gražiai.